spalio 4 dienos antradienio laidoje matysite. Rajono savivaldybės tarybos posėdėje nuspręsta, kad turizmo informacijos centras turėtų išlikti. Kėdainių rajono mokinių taryba išsirinko naują vadovą. Nevėžio futbolo komanda 6-0 įveikė Lifosos futbolininkus. Rajono savivaldybės tarybos posėdėje buvo pateiktas sprendimo projektas dėl turizmo informacijos centro likvidavimo. Kadangi savivaldybėje yra 2 nedidelės įstaigos – verslo informacijos centras ir turizmo informacijos centras, jas išlaikyti būtų pigiau sujungus. Tuomet turizmo paslaugos būtų teikiamos verslo informacijos centre. Sutaupoma 10-12 tūkstančių. Tarybos nariai nepritarė šiam sprendimui, nes jų nuomonė centras dirbo puikiai, o turizmą mūsų rajone reikia tik skatinti. Aišku, pirma žinia tai labai džiugi, nes tai liečia gyvų žmonės, ten dirbančius, tame darbe atidavusios visą save ir laisvalaikį ir tą darbo laiką. Manau, kad tai yra steptelėjimas, tiesiog laiko sustabdymas iki išgvildenimo, koksgi turėtų būti tas naujasis darinys, jeigu yra planuojama, arba kaip turėtų, kokia linkime turėtų savo veiklą vykdyti ir dabartinis turizmo informacijos centras. Vis tik praėjus 10 metų darbo labai yra tikslinga apžvelgti nuveiktą kelią, pasirinkti naujas kryptis ir vis tik man labai džiugu, kad išskirtinai gal mūsų Kėdainių rajono savivaldybė nepolitikuoja turizmo klausimais. Jie patys suvokia ir supranta, kad turizmo senamestis tai yra mūsų turtas, kurį mes privalome puoselėti ir skleisti žinę, gerąją žinę apie mūsų turimus turtus, apie mūsų asmenybės, tiek Milošą, tiek amžinatilsį tėvą Stanislovą. Tai yra mūsų lobiai, apie kuriuos mes būtent turizmo informacinis centras ir pranešam pagal galimybes, pagal jėgas. Manau, tiesiog tai bus laikas permastyti, pergalvoti. Savivaldybės administracijos direktorius Romualdas Gailiūnas įsitikinęs, kad pasiūlytas sprendimas sujungti verslo informacijos centrą ir turizmo informacijos centrus į vieną įstaigą teisingas. Mūsų nuomonė jinai nesikeičia, vis dėlto mes matom, kad būtų optimizuotas tinklas, tai yra sujungtos abi tos įstaigos, apie kurias buvo šneka. Ir nežiūrint į tai, kad ekonominė nauda nėra labai didelė, bet vis dėlto mes norim užtikrinti, kad būtų kokybiška, gera paslauga ir tą paslaugą matom galimybę užtikrinti tik tai būtent per viešą įstaigą. Vienas dalykas, kaip gydo paslaugų mokamo šiandien biudžetinį įstaigą teikti negali, a norint teikti mokamas paslaugas, kad jie galėtų sudirbti papildomai ir gyventi geriau, tai gali tik tai būtent per viešą įstaigą. Tai va, mūsų yra vienas tikslas, o antras tikslas, argi gali įstaiga teikti geras paslaugas, jeigu to įstaigų dirba direktorius ar buhalteris. Tik tai kyla klausimas, kas tas paslaugas teikia tada. Tai noras mūsų yra ir išlieka toks pat ir manau ir ateityje jisai nesikeis, kad tos įstaigos dirbtų kaip viena įstaiga. Ir kokiu dabar bus galima imtis veiksnių, nes taryba nepritarė? Tai šiandien nepritarė, kitai tarybai teiksim patikslintą sprendimą, turbūt pagerintą, gal paruošim geriau, paaiškinsim geriau, išaiškinsim geriau, kad visi suprastų, žinotų ir kur yra čia, koks yra noras, kokius yra galimybės ir kaip mes norėtume užtikrinti tą paslaugą, apie kurią buvo šneka. Nors šiandien daug kas kalbėjo, kad per turizmo centrą daug galima gauti projektų ir taip toliau gyvendinti senamiesčio visam kitam, bet ar yra bent vienas projektas, kuris būtų šiandien vykdomas ar gyvendinamas? Deja, ne. Po naujų rajono mokinių tarybos narių mokymų Paberžėje paskutinėje rugsėjo mėnesio dieną vyko pirmininko rinkimai. 2 kadencijas vadovavusi gimnazistė Miglė Špečkauskaitė šiais metais šių pareigų atsisakė, kadangi ji jau abiturientė. Labai džiaugiuosi dėl darbo padaryto, dėl komandos, dėl to, kad iš tikrųjų valdyba ir pirmininkai išrinkom tikrai labai labai vertų žmonės. Svarbiausia, kad dirbtų, svarbiausia, kad būtų aktyvus ir kad nepamirštų, ko jie čia iš tikrųjų susirinkė. Įsimintiniausia būtų mūsų labdaros akcija, naujas dalykas Kėdainių rajone iš moksleivių pusės, kai pernai metais per kalėdas kepiam sausainius, gavom remimą iš Lifosos, labai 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 ačiū. Ir pasveikinom 50 likimo namų senelių. Tai iš tikrųjų,
ta šiluma, kurią mes gavom ir kurią mums suteikė, gal buvo pats svarbiausias dalykas, kurį aš patyriau čia būdama pirmininkė. Iš tikrųjų, metai tai kupini įspūdžių. Na, svarbiausia turbūt yra tai, kad žmonės dirbo, kad visą laiką buvo aktyvus, kad darė viską, kad visos mūsų, sakykime, idėjos ir tikslai pasiteisintų. Ir tai buvo turbūt svarbiausia. Ir ta visa energija, kai tu atini į salį ir randi žmonės, kurie nori, sakykime, tau padėti ir kurie turi visokių idėjų, darom šitą, darom dar kažką, tai turbūt ir lieka atminti labiausiai. Ne kažkokie konkretus atvejai, o tiesiog va, ta energija pati. Po diskusijų ir kandidatų pasisakymų išrinkta mokinių valdyba, o naujoju jos pirmininku vienbalsiai išrinktas Ąžuolyno gimnazijos moksleivis Ignas Grinevičius. Norėjau kažkokios aktyvesnės veiklos ir iš esmės nebuvo žmonių, kurie galbūt čia norėjo to labiau už mane ir siūlė kažką labai geresnio ar panašiai, tai nusprendžiau bandyti tapti pirmininku. Turiu idėjų, gal labiau ne idėjų, o ne konkrečių idėjų, bet, sakykime, kažkokius norus, kažkokias vizijas. Pavyzdžiui, kad Kėdainių jaunimas, kiek įmanoma, labiau būtų aktyvus, pilietiškas, visuomeniškas, iniciatyvus, turėtų ką veikti ir panašiai. Griežtos rankos palinkėčiau turbūt gerus, teisingus sprendimų, demokratijos be abejo, nes tai yra turbūt svarbiausias dalykas, dirbant su komanda, kad nebūtų taip, kad aš pasakiau ir tu daryk. Atsižvelgi žmonės, atsižvelgi tai, ką jie sugeba ir ką jie gali padaryti ir jų poreikius ir norus ir visą laiką klausykis. Lietuvos futbolo federacijos pirmosios lygos 24 turo rungtynėse Kėdainių Nevėžis šiemet jau trečiąjį kartą įveikė Lifosos komandą. Po pergalių pirmajame rate 5-2, antrajame 5-0, šį kartą net 6-0. Nevėžį sutriuškino Lifosos komanda. 4 įvarčius nugalėtojams pelnė Aivaras Lyberis, kuris pirmenybėse iš visojo pelnė 23 įvarčius ir tvirtai lyderiauja visos lygos snaiperių sąraše. Pirmajame kelinyje įmušė vos vieną įvartį, Nevėžio žaidėjai antrajame pradžiugino žiūrovus net 5. Pasiekusi šią pergalę, Kėdainių Nevėžio komanda likus 3 turams iki sezono pabaigos jau užsitikrino antrąją vietą Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos pirmenybėse, bet yra pasiruošusi kovoti ir dėl pirmosios. Aišku, rezultatas 6-0, bet žaidėm taip prastai, nes galėjom biškį ramiau, priekį labai daug klaidų, viską darėm atvirkščiai, taip kad taškai 3, rezultatas geras, bet žaidimas tai toks gera komanda būtų nubaudus. Na, aišku, Lifosa tai, ką pasakyti apie jos trečią kartą žaidžiam, trečią kartą aplašėm ir tokį įspūdį padarė, kad fiziškai galbūt silpnesnė yra, paspaudėm nedrausmingą komandą, nes raudona kortelė nubaudė jos, ir mums iš kart lengviau buvo. Vienu žaidėjų daugiau žaidėm. Bet pats futbolas, tai nežinau, įvarčių daug gal žiūrovom gražu, bet mums tai nelabai patiko. Daug nervų kainavo. Bet mums dar buvo svarbu, kad Lyberis įmuštų, nes jisai eina rezultatyviausias toj lygoj. Aš dabar nežinau, 3 ar 4 jis išėjo įmušė. Tai vat, dadėjo, tai mums tai gerai. Bet sakau, su tokiu žaidimu, jeigu būtų gera komanda, būtų prastai. Kažko tai esam biški, nuo savo gero futbolo biški nukrypė kažkur. Ne taip žaidžia, kaip turėtumėm žaisti. Tai kas atsitiko? Nežinau, galbūt čia toksai jau galo sezono. Biški tokia galbūt išėjo atsipalaidoja žaidėjai. Tas sprendimas prieki, ten paprasčiau reikia sužaisti, o mes ieškom kažką, tai išgalvojam kažką. Tai. Čia kaip taisyti, treniruosimės, pasitaisysim. Kaip vertina šios dienos žaidimą? Žaidimas pirmą kėlinį iš tikrųjų buvo gan neblogas. Aišku, gaila, kad teisėjas taip iš pradžio tikrai keletą nuošalių nepakėlė, po kurių varžovai turėjo labai gerų progų, po vienos nepakeltos nuošalės įmušė ir golą. Tai paskui antram kelinėje, tai tikrai palūžomiau. Reikia pasveikinti varžovus su pergalė. Tai kas atsitiko, kodėl? Manau, kad didelį įtaką turėjo tam išvarimas Aivaro Gėžnas ir paskui jau žaidėjom tikrai, jau kai gauni 2-0, jau būna sunku įsivažiuoti tas vėžės, kad bandyti toliau pergalę siekti. Turnyrinė lentelė kaip ir tenkintų, jeigu mes dar lenktume bent Jonavos Lietavą ir būtume 5.
iš tikrųjų toks dabar ir uždavinys iškeltas komandai yra, kad aplenkti Jonavos Lietavą ir pabaigti sezoną penktiem. Spalio 5-osios Kėdainių mugės anonsas. Pažaduose valdančioji rajono savivaldybės tarybos dauguma tikina, kad taupo kiekvieną centą. O realybėje leido savo už 240 tūkstančių penkeriems metams išsinuomoti du naujus lengvuosius automobilius. Kėdainiečiai panorė ką nors perduoti kituose miestuose gyvenantiems artimiesiems, nuo seno traukdavo į maršrutinių autobusų stotį. Tačiau jų norų išsipildymas priklausydavo tik nuo vairuotojų malonės. Dabar viskas kitaip. Darius ir Girėno gatvėje pražydo kaštonai. Akilesni praeiviai jų žiedais nustebę grožėjosi iki pat rugsėjo pabaigos. Gal medžiams susimaišė protas? Šios ir daug kitų temų, kaip visada margame rytos laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, ką patyrė du nevėžėjo futbolą žaidžiantys legionieriai iš tolimosios Brazilijos. Kuo teisinių žinių įgyjusiam studentui baigėsi sumanimas pasukčiauti? Kaip vienai iš Lietuvos verslo lyderių bendrovė Lifosa sekasi sporte. Skaitykite Kėdainių mugę glaustai, aiškiai ir konkrečiai susipažinsite su krašto gyvenimu iš visų pusių, ne tik per jų užvaldžiusios darbo partijos prizmę. Spalio 5 dieną Kėdainių kultūros centre 14 valandą tarptautinės mokytojų dienos minėjimas. Iškilminga metų mokytojo vardo suteikimo ceremonija. Spalio 13 dieną Kėdainių kultūros centro foje 17 valandą vyks Kėdainių Mikalojaus Daukšos pagrindinės mokyklos mokytojų ir mokinių kūrybinių darbų paroda. Spalio 15 dieną pramogų centre Vikonda 14 valandą Kėdainių kultūros centro vaikų šou grupės Šypsena koncertas. Svečiuose Flintas, Endendu iš Šiaulių, Viesulas iš Vilniaus, Rojaus Oboliukai iš Kazlų Rūdos, Garsiukai iš Ukmergės. Bilieto kaina 5 litai, koncerto dieną vaikams 5 litai, suaugusiesiems 8 litai. Kviečiame apsilankyti. Pasitikrinti žinias vėl kviečia konstitucijos egzaminas. Kėdainių rajono savivaldybės suaugusius gyventojus, kurie ketina laikyti konstitucijos egzaminą spalio 6 dieną 12 valandą, jau dabar prašome registruotis iki rugsėjo 30 dienos elektroniniu paštu. ruta.svedienė@kedainiai.lt arba telefonu 69559. Reikia nurodyti vardą, pavardę, adresą ar turite teisinį išsilavimą,